tema visuotinių akcijų susirinkimas svarstymas klausimas. Giedrius Jozonis ir Andrius Jozonis nusišalino nuo šio sprendimo. Mes turime balsuoti ar už tai, kad jie nusišalino. Tai siūlau gerbiami tarybos nariai pritarti nusišalinti vieno nuo šio sprendimo. Kas už? Kas prieš? Susilaikė nėra. Tai dabar posėdėje dalyvauja 18 tarybos narių, prašau pristatyti klausimus. Tarybos rengimo projektui siūloma 2016 m. Liepos 15 d. vyksiančiame VŠI šilumos visuotiniame akcininkų susirinkime balsuoti už svarstymus klausimus. Gerbiami tarybos nariai, ar turite klausimų? Yra ir šilumos direktorius. Prašau. Tarybos narys Vytas Šimonis turėjo klausimą. Norėtume paklausti, reiškia šitos sutartys turi tam kitus grąžinimo terminus. Gerbiamas Šilumos ūkio direktoriau, tik prašau į tribūną. Tai norėtume paklausti, dabar sakykime, kai mes esame finansuosim, tai ar nebus kaip terminai pasimtis pavadinti, ar tikrai kokia situacija bus šito klausimo? Jeigu atsakyti pavaidą, terminai bus peržiūrėti ir dėl to yra refinansuojamos paskolos. Nes dabar esanti situacija, kai yra paimtos 5 paskolos ir jų susidėsti grąžinimo grafikas toksai, kad sekančiais metais, 17 metais, reikia grąžinti pinigų 300, jau įtačiau, to pasakysiu tiksliai, reikia grąžinti 349 tūkstančiai eurų, o mūsų teorinės galimybės yra grąžinti 273 tūkstančiai. Tai yra, jeigu į tai įdėti visą nusidėdėjimą, pelną ir pajamas gautas pardavus apyvartinius taškos leidimus. Tai mes net teorinės galimybės neturime sekančiais metais grąžinti tų paskolų. Tai dėl to ir kreipiamės į dar vienas klausimas, kuris buvo komiteto metu užduotas, kad kelintais metais paimtos tos paskolos, kurias teikia dabar 16-17 metais atsidėti. Paskolos refinansuotos yra 2013 metais, paskutinė yra paimta atvartinė lėšų kreditinė linija 360 tūkstančių ir jų paskolų grąžinimas nėra su jais. Tai jeigu 13 metais jos buvo refinansuotos paimtos, tai jas visas reikia grąžinti, jeigu tai patikslinimus 17 metais. 17. O teorinės galimybės yra pagal paskaičiavimus. Galima atiduoti 279. Kam buvo paimtos tos paskolos? Paskolos buvo panaudotos ir šilumos tinklų įrengti pakeitimui, kondensacinio panamazinio įrengimui, jėgainės įrengimui, šilumos tinklam, gerbūnų katilinėje, čiopiško katilinėje ir apyvartinio lėšų. Dėkuoju, direktoriu. Ar gerbiami tarybos nariai dar turite klausimų? Aš tik tai noriu patiksinti, kad tarybos posėdį klausiu, kadangi šitas klausimas turi tuos aspektus. Pirmiausia, tai reiškia yra palūkanų norma, kadangi refinansuojant, aš manau, mes gauname geresnį sąlygą šiuo metu negu turėjome. Toks sutartis, tai viskas tvarkoje čia. Tokio diskusijų šito klausimo nėra. Antras tik to klausimas mano terminai. Jeigu, sakykime, yra galimybė įstaigai išdėstyti paskolų grąžinimą tai, kad neapsunkintų savo kasdieninės veiklos pagal metus, taip pat yra sveikintas dalykas. Aš kaip supratau jūsų paaiškinimo, kad reiškia jūsų dėti tuos teorinės galimybės, pavyzdžiui, būtų neapsunkintos, jeigu tai būtų palikta senesnis, sakykime, sutarties grąžinimo taip. Tai jis yra paaiškinimas. Tai man buvo toks klausimas. Klausimas taip, ne tai, kad apsunkintos, bet teoriškai neįmanomas. Tai finansininkas blogai skaičiavo, kas finansininkas buvo, mes viską žiūrėjomas. Tai paskolos paimtas 13 metais, tik dovana palikta, kas dabar jums dabar. Taip, prašau. Ten dėl Gelbūno, mes Gelbūno katilinėje ir kaip pamatėm, ten irgi taip pat buvo iš tų paskolų tvarkoma. Tai vaizda, kad Gelbūno katilinėje irgi buvo tvarkoma iš paskolų. Tai čia reikia sutvarkyti, kad tai pasijau.
Tai ta dalis, kuri buvo projekte numatyta, tiek jinai buvo įgyvendinta. Kad toliau turim pasidarėme dar kūro padalino sistemą ir dar turim biškį toliau patobulinti ir, sakykim, sutvarkyti tą. Tai čia tai ties man. Tai prašau, tarybos nariai, ar šeimos ūkio direktoriui dar buvo klausimų? Klausimų nėra, ačiū direktoriui. Tai siūlau balsuoti už šį sprendimą, kad